Labai diena visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Pavasaris kviečia gamta traukti grilius, kazanus. Ir šiandien mūsų kanalo bičiulis Dainius Šlikas pristatys savo firminį šonkauliukų receptą. Bet prieš tai norėčiau pasakyti. Gavome keletą komentarų, kad laikas įsigyti mums mikrofonus. Tai jums galiu pasakyti. Mikrofonus turime. Bet mikrofonai yra naudojami tik tuomet, kada filmavimas vyksta Vyriškoje virtuvėje, kurie įsikūrusi yra sodyboje Svajonių dvaras. O mūsų bičiuliai Dainius, Darius, Deividas, Mindaugas, kurie siunčia mums savo firminius receptus, jie tų mikrofonų neturi. Taip kad jeigu jūs norite, kad mūsų garso kokybė būtų gera, reikia truputėlį jums pasistengti. Aš esu labai dėkingas Jauniui. Tai yra mūsų prenumeratorius, kuris užsisakė narystę mokamą mūsų kanale. Ir ta narystė kainuoja 99 centus. Ką šiandien galima nupirkti už 99 centus? Turbūt reikėtų pagalvoti. Bet jeigu iš 10 tūkstančių prenumeratorių bent 500 užsisakytų tokią narystę, tai jums turbūt tas net nepasijaustų. O mūsų kanalui tai būtų didžiulė paspirtis. Mes galėtume nupirkti mikrofonus mūsų reporteriams. Taigi, šiandien Dainius Šlikas gamina šonkauliukus. Pažiūrėkim, kaip sekėsi. Sveiki gyvi Vyriškos virtuvės fanai. Tokiu oru būtų kažkaip griekas nepagrilinti. Tai šiandien aš ir mano draugė Taja pasidarysime labai mielų šonkauliukų. Taip, turim šonkauliukus, kurių nulupsime plėvelę. Nuimam plėvelę nuo visų trijų gabaliukų. Čili fleikai, saldos, pipirai, raudonoji saldi rūkyta paprika ir kalendros dėsim ir druskos. Pilam aliejuką. Lendra, čili fleikai ir pipirai. Kartuojam viską tą patį. Ir pilame dar druskos. Paliekam pasimarinuoti, kol gerai įkais grilius. Prie šonkauliukų pasidarysim šviežių kopūstų salotą. Vasarį ateina, taip ir norisi žalumos. Čia turiu tokį aparatėlį, kuris pjausto. Manau, bus pakankamai. Dedame druską, truputį atstuko bulių, cukraus ir spaudžiam citrinas, truputį pipirų ir viską išmaišysim. Pamaišę dar užpilo aliejus. Šonkaulius aš visą laiką vynioju į popierių, man tai visą laiką skaniau gaunas. Tos vynioju į foliją. Taip, šonkaulį paruošti. Ir kepam. Apsiveriam bulvytės, spjaušiu čia tokios pikantiškos dešrytės, rozmarinas, paskui viską kepsim.
ką mes turime. Praėjo 1,5 valandos laiko. Manau, kad čia viskas gerai, reikės šonkulius dėti kepti jau paprastai. Ką, dedam ir kaip ne šonkulius. Oi, kaip gražiai kepa. Dedam pikantišką saliamį, itališką, jis toks truputį aštrokas. Taip, dedame bulvytės. Bulvytės kepa, dėsim saldos bulvių prieskonio. Kvapas nuostabus. Ir dedam česnakiuką. Nu va, bulvytės sprunda, tuoj viskas baigėsi ir eisim valgyti. Manau, bus labai labai skanu.